Sveiki, dabar atidarinėsime dėžę, kuri atkeliavo nauja banglentė. Siuntinys atkeliavo nepažįstas. Ačiū Dasher kompanijai, ačiū lietuvių Access Logistic, kad pristatėte mums saugų siuntinį. O dabar žiūrime, kas yra viduje. Atkeliavo sąskaitą. Banglentė yra supakuota į plėžį. Nuėmame. Ir štai. Saverianas iš vandensupinių iš surfcamp.lt noriu pristatyti jums naują modelį, kurį jau ištestavau, kurį mes išpakavome, truputėlį pagaudėme bangas, pasižiūrėjome, kaip jinai plaukia Baltijos bangose ir truputėlis informacijos apie pačią lentą. Taip, šita lenta tai yra Dominator 2. Ja. Paruošė firma FireWire, Shaperis Mankind, jau man gerai žinomas ir gerai žinomi jo darbai, dėl to knieti išbandyti visas jo lentas. Gerai, apie šitą modelį, šitas modelis yra Helium tipo, ką tai reiškia, kaip ir helio dujos, jos yra lengvos, taip ir šita banglentė yra asociacija būtent su šituo, kad jinai yra labai lengva, tai yra tikra tiesa. Čia yra 5.11, 33 litrų, 20 inčių pločio lenta. Aš palyginau ją su savo FRK Mankind'o taip pat darbas su 5.925 litrų. Tai yra mažesnė lenta, mažesnės tūris, bet svoris jų praktiškai identiškas, galbūt netgi sakyčiau, gali būti, kad Dominator 2 yra lengvesnė. Gerai, toliau, kuo skiriasi šitas modelis nuo apskritai esančių banglenčių rinkoje? Manau, kad tai yra revoliucija, nežinau, kaip jinai prigys ar neprigys šitą technologiją gamybos, bet šita lenta yra pagaminta sandwich principu, tai yra sumuštinio principu. Šita technologija atėjo visų pirma iš burlenčių sporto, tai yra buvo daromos burlenčių lentos, jos yra sluoksniuojamas kaip ir sumuštinis, dedamos įvairios medžiagos, lengvos, kai kurios vietos sutvirtintos tam, kad laikytų, būtų atsparesnis, kai kurios išlengvintos,
tam, kad galima būtų gauti kuo geresnį rezultatą. Taip ir šita banglentė. Ai, dar be to ir glentės po to buvo taip pat gaminamos tokia pat technologija. Tai va, pirmoji banglentė pagaminta sandwich principu pas mane ant kelių. Aš su juo plaukiau. Ji yra epoxy tipo. Jinai yra labai flexible ir kas svarbiausia, neįsimina. Toliau, technologijai. Medinis sutvirtinimas eina aplink visą banglentę. Dažniausiai banglenčių sutvirtinimas, kuris vadinasi stringeris, dedasi per vidurį ir suklijuojamas po to plastas ir tada išdrožiama yra lenta. Tad ši čia to nėra, stringeris eina aplink visą lentą. Kas dar? Toliau, verčiam ir žiūrime dugną. Dugnas yra vidutinio išriestumo, tai yra neplokščias, galas palenktas, štai, nusiaurėjantis, nusmailėjantis, tai primena performance lentas. Performance lentos yra tos, su kuriomis jau dalyvauja varžybose ir yra skirtos daryti radikaliems triukams pritaikytos. Galas yra squash tail, tai yra nukirstas galas. Pirmasis šis modelis buvo gamintas su apvaliu galu, tai dabar jį nukirto. Nuo šitos vietos, kur yra peliakai, yra susiaurėta tam, kad galim būtų daryti kardinalesnį posūkį. Pirma lenta, kuri pas mane atsirado rankose ir yra Futures tipo peliakai. Nežinau, kaip veikia peliakai, bet turiu vienus įsidėjau, kol kas viskas gerai, grįžtam prie dugno. Taigi, nuo viengubo išrietimo pereina į gražiai į dvigubą ir galas baigėsi V formos. Ir išmeta tarp peliakų. Ir ką aš galiu pasakyti, praplaukęs, plaukiau beveik 2 valandų setas, pirmą žiemos dieną. Per 2 valandas man pavyko su šita lenta pagauti 16 bangų. Didžiausias išvystytas greitis yra 19 km per valandą. Ir ilgiausia banga, kurią pagavau su šita lenta, pirmą kartą, tai buvo 90 metrų. Jeigu manęs paklaustumėte, ar antrą kartą pirkčiau tokią lentą, atsakau jums taip. Tik tai galbūt jinai mažesnė dar ir manau, jinai būtų dar patogesnė. Šita lenta skirta plaukti žmonėms, kurie jau yra baigė pradinius savo mokymus plaukti banglentę ir yra jau pažengę, tai yra, kurie moka pagauti žalią bangą, kurie moka pasukti vieną į antrą pusę, kurie jau moka padaryti apatinį, viršutinį posūkį, tai yra idealus variantas valtyje, faktas tik tai reikėtų pasirinkti didesnį dydį, jinai yra lengvai ir kluojasi, su jie labai patogu pranerti pro bangą ir labai lengva pasigauti pačią bangą ir joje skrosti. Tai iš manęs kol kas tiek. Ačiū ir iki.